Ačiū gerbiamas pirmininkaujantį. Klausimas gerbiamam aplinkos ministrui. Gerbiamas ministrė, yra ruošiamas Lietuvos Respublikos daugiabučių gyvenamųjų namų ir kitos paskirties pastatų savininkų bendrijų įstatymo projektas. Ir Lietuvos sodininkų draugija bei daugiabučių namų bendrijų atstovai sunerimę yra dėl to, kad šitam įstatyme, pavyzdžiui, dėl daugiabučių namų bendrijų yra uždedamos didesnės pareigos, nes jie ir šiaip turi tikrai nemažai atsakomybių. Sodininkų bendrijos irgi nerimauja dėl to, kad nesutvarkius dar prieš tai esamų darbų jau keičiama struktūra ir kitokia žemės paskirtis. Tai ar jūs išgirsite tuos sodininkų bendrijos ir daugiabučių namų atstovus? Ačiū. Ačiū už klausimą. Tai projektas jau pateiktas vyriausybei, greičiausiai ateis į Seimą su pakeitimu. Tai sodininkų bendrijos, daugiabučių namų bendrijos, jos buvo išklausytos per viešus aptarimus. Bet aš noriu užakcentuoti, čia sukūriama galimybė, tai yra viešoji įstaiga kaip bendrijos forma. Ir tai reiškia, kad viešosios įstaigos dalininkai 100% galės būti skirtingų žemės paskirčių savininkai, skirtingų pastatų savininkai. Tam pačiame daugiabutyje gali būti ne tik tai gyvenamosios patalpos, bet ir visuomeninės, administracinės, komercinės patalpos. Jo šiandien negali tapti bendrijos nariais. Tai po naujo įstatymo, o pastatas tai tas pats, ūkis yra tas pats. Tai šiandien, jeigu pastate yra komercinės patalpos ir gyvenamosios patalpos, tai nėra susitarimo mechanizmo. Tai šiandien yra didelė problema, dėl to ir yra apleista daugiabučių ar šiaip aukštų pastatų priežiūra. Tai žvelkite tai iš optimistinės pusės, pasižiūrėkite Gedimino prospektą, Kęstuti, praeikite. Kiek yra žalių balkonų apkabinta tinklais, brangiausioje Lietuvos gatvėje. Tai kodėl jie netvarkomi? Dėl to, kad gyventojai negali susitarti. Tai matykime pažangą, nes akivaizdžiai vien Gedimino prospekto balkonai tai rodo, kad būtini pokyčiai daugiabučių namų administravime, o sodų bendrijose, atleiskite, bet sodų bendrijos savivaldybės nusišalina nuo šitos problematikos, sodų bendrijos jau tapusios yra gyvenamaisiais kvartalais. Sodininkų pirmininkai, jie negali valdyti nuosavybės teisę bendrojo naudojimo objektų, tokių kaip gatvės ar kiti, ir įstatymas suteiks tą galimybę. Tai čia yra didelė pagalba namų savininkams ir sodininkų bendrijoms, o kartu ir garažų bendrijoms. Tai su gegužė grįžime su įstatymu.